mašinos, pripuolė visi, ne? Jinai sėdi toj mašinoj. Jinai mato šitą. Ir jinai po to... Išsimerkus mąstė apie Europą. Ne, ne. Jinai po to parašė. Jinai parašė, kad jinai matė, kad suklupo ir valosi kelius. Po to tie keliai virto stulpeliu. Tai va, neišsukinėkit šitos... Valė stulpelį. Kaip? Valė... Labą vakarą, gerbiamieji, OPTV eteryje istorijos kodas. Ir šiandien šitas istorijos kodas, na, aišku, Tomas Baranauskas, visi išsi... Tarp kitko, Tomai, vieną savaitę jūsų nebuvo, aš gavau tiek pastabų iš mūsų žiūrovų, kur istorijos kodas, kad jau kitą kartą jūs savo konferencijas rinkite kažkokiu tai kitų laikų. Nuotoliniu būdu. Nuotoliniu būdu ir nevėluokite į eterį. Va, tai aš atsiprašau žiūrovų, kurie neturėjo galimybės išgirsti tą, ką išgirs dabar prieš savaitę, bet visko pasitaiko, be to ir vasarą, ir visi turime čia visokių darbų. Taigi, prašom dalintis, prašom komentuoti, prašom remti OPTV, nes OPTV gyvena tik tai iš to, ką jūs jai paaukojate ir ką jai perveda YouTube'as dėl to, kad jūs ją žiūrite, tą OPTV. Tai dabar man susidarė įspūdis iš mūsų temos, kad mes šiandien kalbėsime apie ypatingai aktualų istorijos mūsų tokią atkarpą, dabar aktualią, kuri man pasirodė taip, aš sau net parašiau, kaip svetimų interesų atstovavimas sunaikina valstybę, kaip gyvybiškai svarbu, kad Lietuvos valdžia atstovautų tik nacionalinius interesus. Vat man pasirodė šitas visas periodas Lietuvos išnykimo, tokio sunykimo, išmirimo, išžudimo ir visiško nuėjimo nuo žemėlapio istorijos tarpsnės, kurį būtinai čia reikia žinoti šitos dalykus. Jisai visas susijęs su tuo, kad tuo metu Lietuvos valstybė savo interesų neturėjo. Jinai turėjo čia kažkokio tai ten, ko, Augusto antrojo Saksonijos elektoriaus. Taip. Interesus. Ar aš čia atrado naujos unijos partneris, naujos personalinės unijos Saksonija. Taip. Tai jos kunigaikštis, elektorius, Augustas antrasis. Saksonija tapo Žečpospolitos dalim? Ne. Nu taip. Ne, bet jis tapo valdoma to paties valdovo. Tai personalinė unija. Tai va. Tai va čia vat ir yra, kada susidarai personalinės unijas, apsirengi svetimais rūbais ir pradedi kariauti svetimus karus. Ne? Nes šiuo atveju mes kariavome už šitą Augustą jo visas nesąmonės. Ten, sakyčiau, netgi blogiau buvo. Ten buvo karas visų prieš visus, kaip sakoma. Ir plus dar pilietinis karas išprovokuotas. Kaip pilietinis ir nepilietinis, jie susimaišė. Susipriešinimas. Susipynė. Man tiesiog dabartinė situacija akysė, žinokit, Tomai. Taip. Nu, čia toks... Ginčiukitės. Nelabai... Dėl Juknevičinės ginčijote. Nu. Čia toks, sakykime, karas, kuris sumaištis, netgi sakyčiau, tokia, kuri kažkiek primena gal mūsų laikus, nebėra jokių ten didvyrių, jokių didvyriškų pergalių, jokių ten valstybės interesų yra grupuotės, yra grupuotės nežinia ko siekiančios, bet ne Lietuvos naudos, tai netgi tokios kaip Lietuvos intereso net nebelieka, nes ta diduomenė yra nu, jau susimaišiusi Lenkijos Lietuvos diduomenė. Ten tie patys asmenys, jie ten gali būti vieną kartą Vilniaus vaivada, kitą kartą Krokovos vaivada. Čia, kaip sakant, yra jau nebėra kam ginti tos Lietuvos valstybės intereso. Ten pavardės jau vien kokios, nelietuviškos. Tai ir netgi pagal, ten dėl nelietuviškos pavardės dar nenieko, bet jo ir kilmė nelietuviška, ten to vadinamo Lietuvos elito. Jis susimaišė su Lenkijos elito. O ten dar įsijungia Saksonija. Nu, Saksonija ir Lenkija Lietuva suvokia kaip kai ką svetimo, bet vis tiek tai buvo labai didelė dalim ginami ir karaliaus ir panašiai Saksonijos interesai. Tai.
O kaip nusigyveno Lietuva ir va ta abiejų tautų respublika per tokį trumpą laiką iki to, kad jau joje nebėra lyderių? Kaip ir dabar va Lietuvoje, nu, pagrindinė problema, kad nėra iš tikrųjų, yra vienas stuburas vaikšto, kitur galva kažkur tai pamesta, Briuselyje, trečiam dar kažkur tai, dar kažkas tai sopa, ir nėra Lietuvo lyderių. Kaip čia tai atsitiko? Gal galima ir kitaip pasakyti, priešingai, per daug lyderių. Lyderiukų tokių, kiekvienas su savo ten dvareliu, kariuomenyte ir, jau sakant, interesiukais. Tai va, tai. Žiūrėkit, juk mes kalbėjom jau čia ankstesniai laidoje apie tos vietinės kilmės karalius, kuriuos išrinko ten Mykolą Karybutą Višnevecki, Joną Sobieskį. Štai prie jų, o tai yra dar laikotarpis po didelio karo, vadinamo tvanu. Tai tuo metu iš pagrindinė pareigybė darosi Lietuvos didysis etmonas, Lietuvos pagrindinė pareigybė, nes jis valdo kariuomenę, kariuomenės reikšmė išaugus su šitų karų ir jiems dar nesibaigiant. Kariuomenės tas vadas pagrindinis sprendžia, kur išdėsite kariuomenę, kur jai maitintis, ir žodžiu, tai labai daug lemia valstybė. Ir apie jį, ten visa ta valdančioji grupuotė, visų pirma, giminaičiai to etmono, iš pradžių tai buvo pacai, paskui atsirado sapiegos. Kazimieras Jonas Sapiega buvo Lietuvos didysis etmonas čia, tuo metu, kai mirė Jonas Sobieskis. Ir vat jūs man pasakyti apie sapiegas. Nu, kai, tai va. Kas tokie buvo? Ar jie geri buvo? Nu, rūmai ir parkas, nu, labai gražus. Jie buvo vienos iš grupuočių vadai. Prieš juos ten nusistatė įvairūs kiti asmenys, susidarė tokia antisapieginė koalicija. Tai va, tai ir tarp jų pradėjo bręsti karas, o tos elekcijos metu, 1697 metais, kai galiausiai buvo, net bijau pasakyti, išrinktas. Nu, tarkim, kol kas, pasakykim, sąlyginai išrinktas, tas Augustas antrasis. Kuris apskritai yra. Na, taip, tai va, šito metu jau brendo antisapieginė koalicija Lietuvoje. Tai va, tai... Ir antisapieginio brūkšnelis prorusiška, ne? Tai va, ta prorusiška respublikų, didikų bajorų grupuotė, ar ne? Nu, jie tokie kaip ir respublikonuose vadina prorusiška. Nu, kažkuria prasme, tai, nu, jie tiesiog visos grupuotės, absoliučiai visos grupuotės, kurios tuo metu egzistavo, jos rėmėsi kažkokiom tai užsienio jėgom. Tai čia Rusija buvo... Tuo tarpa dar neišimtis, bet aišku, grėsmingiausia, jeigu taip žiūrėsim iš istorinės perspektyvos, bet gal tuo metu taip nebuvo žiūrima. Tai va, tai pagrindiniai pretendentai į sostą. Bandė prakišti ten Sobieskį, Jono Sobieskio sūną Jokūbą Sobieskį. Tas beje turėjo mažiausiai šansų, visgi daugiausia įtakos turėjo užsienio remiamas grupuotės. Ir štai buvo, taip, buvo prancūzų kandidatas, ten kunigaikštis de Conti. Taip, buvo, nu ką, buvo ir tas Friedrichas Augustas, kuris vėliau taps Augusto antruoju. Nu tai čia, sakykime, pagrindiniai. Pagrindiniai. Kodėl savas buvo blogai? Kodėl reikėjo importinę? Tai va, nu tai vėlgi čia grįžta prie tos minties, kad geriausia iš užsienio, bet to tas iš užsienio dar ir susijęs su pinigais. Tiek papirkinėjimų tų, kurie ten turi įtakos rinkimams, tiek ir pažadais, kad jis ten kažką tai įneš savo indėlį į Respublikos iždą ir panašiai. Tai... Čia kaip Leibnicas paskaičiavo, kad čia kuo mažiau susijęs, to mažiau pakenks, čia pagal tą formą ir toliau. Na, vargu, ar čia Leibnico įtokia, bet kurio atveju... Ta logika. Taip, logika kažkur tai tokia gal. Tai va. Bet iš tikrųjų tai buvo išrinkti abu, ten tie pagrindiniai kandidatai, ir Friedrichas Augustas, Saksonijos elektorius, ir tas de Conti. Ir lėmė skirtingos grupuotės, nes ten vis tiek suskilo tas elekcinis seimas, išrinko kiekvieną grupę savo ir lėmė ne tai, kas ten Lietuvos ir Lenkijos valstybės viduje laimėjo, lėmė, kas iš išorės įvedė stipresnę kariuomenę.
Saksonija buvo arčiau negu Prancūzija. Jie įvedė kariuomenę. Taip, įvedė kariuomenę. Konti su savo kariuomenė atvyko jūrą į Gdanską vėliau ir su mažesnėm pajėgom. Tai va, tai tas ir lėmė, kad pas mus atsirado Augustas antrasis. Tai buvo faktiškai... Faktiškai jėga paimtas. Taip. Tai buvo pirmieji rinkimai, kuriuose lėmė užsienio karinė jėga. Ir nuo to laiko, nu, sekantis rinkimai, bus lygiai tokie pat dar aštriautintas pasireikš. Po, jau, sakykime, po Augusto antrojo mirties, kai jo sūnų rinks, išrinks tokio pat būdu. Tik tai ten dar ilgesnis tas, sakykime, ilgesnė karinė kova vyks dėl šito. Tai irgi ne Lietuvos vidu, tarp užsienio pretendentų. Tai va. Užsienio remiamų pretendentų. Tai va. O ką Sapiegos rėmė tuo metu? Sapiegos... O jie iš savęs neturėjo kokio taip sapiegaičio? Jie iš tikrųjų buvo kaip ir prancūzų kandidato rėmėjai, bet kadangi ten su prancūzų sudėjo ir Sobieskį, tai tada jie parėmė visgi Augustą antrąjį. Ir, ir kažkiek tai nu, su juo buvo susiję, paskui susipyko. Tai va, nu, žodžiu, bet svarbiausia visgi Lietuvoje buvo tai, kad vyko didžiulis konfliktas viduje tarp sapiegų ir nesapiegų. Nu, ten, sakykime, toks Grigalius Antanas Oginskis ten vadovavo, ten vėlgi atsirado dar toks Mykolas Servecijus Višnevieckas, patik tai vienu vardu besiskrintis nuo buvusio karaliaus, kurie ten kaip tik vadovavo šitiems antisapieginiams pajėgoms antisapieginiai konfederacijai. Tai va, tai taip, ji viena vertus rėmėsi Rusija, kita vertus rėmėsi karaliumi. Augustas antrasis irgi nuo pat pradžių su Petru pirmuoju, su Rusija derino savo veiksmus ir tikėjosi kartu su juo kovoti prieš Švediją. Petras pirmasis ten kirto langą į Europą ir ten Švedija norėjo pastumti nuo Baltijos jūros. Augustas antrasis irgi galvojo, kad būtų neblogai Lietuvos kažkada Lenkijos prarasta Livoniją atsiimti Švedijas. Bet nei Lenkijos, nei Lietuvos diduomenė nu, apie tai negalvojo. Jie šiaip jau laikėsi pozicijos, kad nereikia mums naujų karų. Na, iš tikrųjų, buvo pakankamai jau silpna ta valstybė ir gal tai buvo logiška. Bet tada Augustas antrasis pasiėmė savo Saksonijos kariuomenę, įvedė ją į Lietuvą. Nu, ten Palangoje, apgyvendino Palangoje, ten uostą bandė su tą kariuomenę kurti ir planavo kaip čia užpulti Švedijos valdas Livonį, Rygą, pavyzdžiui. Na, tai, nu ką, tą padarė, susitarė su Petru pirmuoju, kad derint savo veiksmus, bus sąjungininkai. Augustas antrasis pirmasis puolė Rygą, nepavyko ten su tai, Saksonijos kariuomenė nieko padaryti, bet karo veiksmai po truputį pradėjo vystytis. Lietuva nekariauja su Švedija. Visų pirma, kariauja būtent karalius su savo trečios jau iš savo tų valdomų valstybių kariuomenė. Lietuvė ten nėjo su savo? Nu, faktiškai nėjo. Nu, ten paskui ten parėmė juos, beje, privertė jis Sapiegas, netgi, bet Sapiega buvo didysis etmonas duoti jam pagalbą. Sapiega nelabai norėjo, bet davė, Kazimieras Jonas Sapiega davė kažkiek paramos. Tai va, bet tai čia buvo laikinai toks, sakykime, paskui Sapiegos kaip tik perėjo iš švedų pusę, nes ten karalius dėjosi su to koalicija, kuri nukreipta prieš jį. Nu, tiesą sakant, kaip ten atsitiko? Atsitiko taip, kad įvyko didžiulis valkininkų mūšis 1700 metais, čia netoli vienasi Vilniaus valkininkai. Ir joje Sapiegų priešininkai smarkiai sumušė Sapiegą, ten bėgo iš Vilniaus ten, ir galiausiai karalius ten labiau linkęs buvo paremtos laiminčios, nes ant Sapieginis atstovus ir tada Sapiegos jau ieškojo paramos pašvedus. O tėve. Tai va. Tai o Lietuvos iš jau, pat pradžių, o Lietuvos, vadinasi, Lietuva jau niekam nerūpė. Nu tai, iš pat pradžių, ten Sapiego su Švedais, ten kiti ne, su karalium ir Rusija, žodžiu, čia yra tokie dalykai. Ir iš viso, sakykime, nu, Rusija
Nu, dabar, sakykime, po tokio sapiegos pabėga, visa valdžia priklauso tai antisapieginiai konfederacijai Lietuvoje. Visai jie pabėga iš Lietuvos, o kur jie pabėga? Iš Švedija. Taip, ir tas antisapieginiai, tai ne iš Švedija, ten Livonija gal. Žodžiu, dabar gerai nepasakysiu ten maršrutą, bet esmė ta, kad ta antisapieginė konfederacija valdanti Lietuvą, ji remiama yra ir karaliaus, aišku, kurios sąjungininkas Rusijos ir pačios Rusijos. Ta kariuomenė gauna finansavimą iš Rusijos, subsidijuoja Rusiją ją. Nu, faktiškai ta antisapieginė Lietuva be Lenkijos įstoja į karą prieš Švediją. Tai nu, pagal to meto įstatymus tas yra visiškai neįmanoma, čia turi bendras Seimas spręsti tokius dalykus. Tai va, bet Lietuva, ta valdžia, kuri tokiu, sakykime, karinės pergalės valkininkų mūšyje būdu atsirado Lietuvoje, ji separatiškai nuo Lenkijos nesistojo tą karą. Nu ir karė, ir po truputį ten vystosi toliau, tad Švedija jau veržiasi ir į Lietuvą, jau ten, ypač nuo 1772 metais Švedija ten, nu, iš pradžių po kelių ten smulkių mūšių, užima Kauną, paskui užima Vilnią, ir būtų beveik viskas ten čia baigta, tik tai tiek, kad tuo metu, na, toks palyginus keistas truputį karas, nes ta kariuomenė Švedijos nėra labai didelė. Ir Švedai žygiuoja toliau į Lenkiją. Į Varšuvą, iki Krokuvos net. Ypač ten, nu, Švedijos karalius, Karolis XII, ten jis pats vadovavo viską. Tai jis persekioja, nori nuversti Augustą II. Ir jam reikia kariuomenės, jis pasiema visas tą kariuomenę iš Lietuvos, iš Vilniaus, išveda. Ir ten kariauja toliau sėkmingai Lenkija, bet Lietuvoje švedų nelieka. Visą valdžią vėl atgauna tą antisapieginę valdžią. Ir, nu, ir Vilnius, nu, viskas vėl grįžta, sakykime, į Lietuvos, nu, jau nebe švedų okupuotą zoną. Tiesiog vat, švedai užėmė, ten porą mėnesių palaikė Vilnius savo ranką ir išėjo, nes nu, vat nebuvo pajėgų švedams, kad paliktų čia įgulą, ten įgulą, visur ten įgulas ir dar liktų kariuomenės kariauti Lenkiją. Apiprėšė ir išėjo. Taip. Nu, jie trūko kariuomenės, kurią galėtų vesti į Lenkiją. Aš supratau. Taip va. Taip va, tai šita, va toks ir buvo, visas tas karas toks keistokas, ten kažkur tos kariuomenės vaikšto, ten nežinau, galbūt ir galima būtų sudaryti žemėlapį, kas ką kontroliuoja, bet ten reikėtų labai didelę serijos žemėlapį, nes skirtingų laikų ten vos ne kokių, po kelių mėnesių reikėtų ten kitaip vaizduotas kontroliuojamas teritorijas. Tai nemačiau dar tokių žemėlapį, kur būtų vaizduojamas šitas teritorijas, gal kas nors ir yra padaręs. O kur valdovas tuo metu Lietuvos valdovas? Tai jisgi, koks ten Lietuvos valdovas, jis ten Lietuvoje beveik nebuvęs, jis Augustas, nu gal Gardiną išskyrus, kadangi ten Seimų vieta dar kartais būdavo. Tai va, tai jis, tas Augustas antrasis, nu Lenkijoje daugiausiai ten, o paskui... Jis gyvavėlėjo palaidotas. Nu, tai va. Bet tai po Lenkijoje, nu, jį ten gaudė, tas Karolis XII bandė pagauti. Jis anties ar buvo Gardiną vienu metu sugrįžęs, tai tada švedai grįžo ir į Lietuvą, nu, paskui jį. Paskui jis dar kažkur pabėgo, nu, žodžiu, galiausiai švedai nusprendė, nu, Karolis, aišku, XII nusprendė, kad užteks baikytis tą Augustą II. Užimkime ten jo tą Saksoniją. Ir bus tiek reikalų. Tai va, ir nukeliavo į Saksoniją, ją užėmė, nu, ir tada jau Augustas II. Tai buvo 1706 metai. Jau. Augustas II tuo metu turėjo kapituliuotis. Paskelbė, kad atsisako Lenkijos ir Lietuvos sosto. Bet tai, palaukit, jūs dar vienas dalykas to momentu dar ir rusai užėjo, Rusijos kariuomenė, kai užėmė Varšuvą, Vilnių ir taip toliau. Nu tai jie čia kaip ir mūsų tokie, kaip ir sąjungininkai tokie, nu vat. Bet jie čia yra, jie, tos kariuomenė, Rusijos kariuomenė yra, Petro I kariuomenė jau yra Vilniuje.
Taip. Ir Varšuvoje. Bet tai, čia vėlgi suvaraskim, tai jie buvo ir Augusto antrojo sąjungininkai, ir tos Lietuvos valdžios sąjungininkai. Nu, tos, kur antisabėgininkas. Taip. Tai jie veikia kaip sąjungininkai. Tai aišku, jie čia šeimininkavo. Aišku, jų čia įtaka buvo milžiniška. Bet, aišku, jų kariuomenė čia buvo. Jie čia viską kontroliavo. Bet jie tai darė kaip sąjungininkai. Tai va. Tai jie čia buvo, tarkim, 1705 metais čia buvo faktiškai Rusijos pajėgų centras Vilniuje. Tai, nu, valdymo toks centras. Čia yra dar tokia legenda, kad čia Puškino senelį Petras pirmasis krikštijo. Tai mes visiškai, tie laikotarpis, tas laikotarpis, valdovų rūmai, sapiegų rūmai, pakilimas Lietuvos, čia visi va, oi kultūra, oi tiu, o realybė už to yra juoda. Juoda, tai valdovų rūmai tuo metu dar nuo 17 amžiaus vidurio, kai juos ten sugriovė, jie tokiuose griuvėsiuose ir tebestovėjo. Ir išstovėjo iki pat ten pabaigos 18 amžiaus, kai juos galutinį griovė. Tai va, tai... A, teisingai, mes jau juos nugriovėjo. Taip, dar nenugriauti, bet griuvėsiai yra. Nugriaus jau, kai Rusija prisijungs Lietuvai 18 amžiaus pabaigoje. Tuos griuvėsius. Ir gabaliukas vyliko, ten to vadinam Šliosbergo, ne, dar kelios sienos nenugriautos, panaudotos lyko. Dabar tas įmontuoti tuos atstatytos rūmus. Tai va, bet tai nedidelis gabaliukas, kaip galima įstikinti. Nu, jis, taip, visiškai. Tai va. Tai va, bet tai čia simbolinis toks dalykas. Nu, kodėl neprireikia? Dėl to, kad valdovams, ne valdovo nebeatvykdavo iki Vilniaus. Jie geriausiai atveju atvykdavo iki Gardino. Ten va, buvo valdovo irgi savotiški rūmai, 18 amžiaus paskutinės rimtus rūmus pastatė. Ten ir vyko ir paskutinis Lenkijos Lietuvos valstybės Seimas 1793 metais tuose rūmuose, būtent Gardinė. Valdovų rūmai yra Gardinė, prie Gardino pilies, naujoji pilis tokia dar didesnė pastatyta, nu, rūmo kaip pavydalo, ten įstovi, tai galima nueiti, pažiūrėti, jisai dabar Baltarusija, sudėtingiau dabar sudėtinga, dabar galima, nu, galima nuvažiuoti, bet... valstybės tarnybos negauti tai po va, to. Bet anksčiau buvo normaliai, galima nuvažiuoti pamatyti. Tai, gal ir dabar galima dar, bet kaip sako, pavojinga. tai va. Tai dabar toliau, vat, žiūrėkit, ten Poltavos mūšis ir taip toliau. Tai va, tai va, taip ir atsitiko. Vadinasi, aha, tai aš jau minėjau, kad 1706 metais Augustas antrasis buvo priverstas atsisakyti sosto ir karalium buvo paskelbtas tokiu atveju. Stanislovas Leščinskis remiamas Švedijos. Tiesa, tai nereiškia, kad jis ten viską kontroliavo, ten kiek Švedija buvo žėmus, tiek jis ir kontroliavo. Kitoj pusėje veikia ten Sandomiero konfederacija reminti Augustą antrąjį, ir nors Augustas antrasis atsisatydino, bet vis tiek nesudėjo ginklų, jie laikė, kad tai yra neteisėta dalyka, prievartai išgautosis, sosto atsisakymas, na, ir ten toliau kovojo, bet, sakykime, nu, Švedijos kariuomenė tuo metu buvo Saksonijoje, tai buvo paprasčiau, sakykime, tų švedų sąjungininkų Lietuvoje ir Lenkijoje padėtis, esant visai pagrindiniai kariuomeniai Saksonijoje, buvo sunki, ten jie kontroliavo ne tiek jau daug. Vat viskas priklausė, kur yra ta pagrindinė Švedijos kariuomenė. Kai sakiau, ten iš pradžių pasitraukė iš Lietuvos, Lietuvoje jau ne jų. Pasitraukė iš Lenkijos, nuvyko ten pakariavo Saksoniją ir Lenkijos didelė dalis jau nebe jų. Grįžo, vėl jų. tai va toks, sakykime, buvo toks visiškas chaosas, ten, kur kokia kariuomenė eina, ten ir tok teritorija. Čia dar mes jau supratom. Tai va. Gerai, dabar su tais rusais. Man tai va. Labiausiai va, tai va, tai, rūpė. Tai tuo metu, 1708 metais, čia dar atsitiko Rusijai tokia nelaimė, kad jūs kontroliuojamas Ukrainos dalyje, Ivanas Mazepa perėjo švedų pusę. Nu, etmanas, kazoko. Mazepa. Taip, kazoko etmanas. Tų kazokų, kurie buvo priklausomi jau tai Rusijos dalį, nes jie buvo suskilę nuo 17 amžiaus vidurį, dalis Rusijos, dalis Lenkijos. Tai va, tai jie ten perėjo švedų pusę ir ten įvyko tarp švedų ir Ukrainos kazokų mūšis prie Poltavos. Ten dabar yra toks muziejus mūšio laukė sukurtas, aš ten buvau, ten netgi muziejuje bent jau yra toks kampelis, kuriame yra dar
dalis stendų keletas skirta Vorsklos mūšį, kur 1399 metų, kur Vytautas kovėsi. Tai, nes Poltavos stovint Vorsklos mūšį, iš to Vorsklos upės, yra ir manoma, bent jau to muziejų laikomasi tokios pozicijos, kad ir Vorsklos mūšis vyko toj pačioj vietoj. Mhm. Tai va, du gerai. Pralaimėjimai tai va, bet ten toks paminėti. Didelis, taip, didelis, ne, nu, kaip ten Poltavos mūšį, nežinau, kurioje ten pusė Lietuva, nebuvo ten kaip tokios Lietuvos. Aišku, jeigu laikysim, kad Lietuva... Nu, Karolis yra, nu, Karolis Augustas yra... Tuo metu vienintelis veikiantis valdovas, tuo metu neatsisakė sosto, esantis oficialiai, tai buvo Stanislavas Leščinskis. A. Tai va, tai jis buvo švedų pusė. Nu, galima sakyti, kad čia va, Lietuva tai yra švedų pusė, bet ten iš tikrųjų chaosas pas mus. Mm. Tai, bet aišku, tuo metu jau Švedijos kariuomenė grįžusi į Lenkiją Lietuvą ir vėl ten nemažą dalį užėmus ir ten, nu, tai tinkamai ten visokie pareigūnai, atmanai ten kancleriai panašiai perina į Švedijos pusę, kai kariuomenė pagrindinė čia. Tai mūšio išvakarėse buvo tokia padėtis, kad nu, daugiau švedų pusėje buvo Lenkija ir Lietuva. Ir karalius vienintelis teisėtas, nes tas atsisakęs, kad jis... Taip. Va. Bet mūšis buvo pralaimėtas švedų ir kazokų. Mhm. Ir iš karto viskas Lietuvoj apsivertė. Ir Lenkijoje taip pat. Visi perėjo į Augusto antrąją pusę. Mhm. Augustas antrasis beveik tuo pačiu metu, ten 1009 metais, kai įvyko tas mūšis, beveik tuo metu įsivir su savo Saksonijos kariuomenė atėjo atgal į Lenkiją. Nu ir visi jam jį pripažino. Viskas praktiškai Lenkijoje ir Lietuvoje 1709 metais karo veiksmai tuo ir baigėsi. Nu pagrindiniai, bent jau ten neskaitant vidaus visokių konfliktų. Tai... Ir tada prasidėjo baisiausia dalis, dar baisiausia dalis. Taip, maras. Maras. Tai va. Maras Lietuvoje. Tai va, tai čia maras, gana specifinis dalykas, jis, aišku, 35% gyventojų išmirė. Tai čia, va, tai ir yra blogiausia, kad ne visai to lygiai pasiskirsti Lietuvos didžioji kunigaikštystėje. Kažkur panašiai gyventojų buvo išmirę, gal net daugiau. Ir 17 amžiaus vidury ten irgi nuniokojama karas, maras, bet va, tuo metu labiau nukentėjo rytinės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės rytis, dabar ne Baltarusija vadinkime, ar netgi rytų Baltarusija. O šito maro metu 1709-11 metų labiausiai nukentėjo būtent etninė Lietuva ir mažiau slaviškosios rytis. Tai čia yra gana svarbu, tai būtent lietuviškai istorija, lietuvių tautos, net ne valstybės, lietuvių tautos istorija. Mm. Bet lygiai tas pats buvo mažoje Lietuvoje, Prūsijoje. Prūsijoje irgi, vat kažkur nelietuviškoj daly Prūsijos išmirė irgi apie trečdalį, sakykime, gyventojų. Lietuviškoj daly pusė ar gal net daugiau gyventojų išmirė. Tai jūs įsivaizduokit, koks tai yra vaizdas. Ir faktiškai Prūsijoje, tai mes labai gerai žinom, ten tokie biurokratai, ten daug archyvų, viskas, visas procesas, kaip ant delno išdėstytas. Sumažėja, nu, išmiršta daugiau kaip pusė gyventojų, ką reikia daryti, kad kažkas dirbtų žemę, mokėtų ten tos mokesčius duoklės duotų, reikia atkelti naujų gyventojų, kokie ten naujų gyventojų, iš Vokietijos kažkur, taip, atkelia iš Vokietijos. Ir tai faktiškai, jeigu ten tau reikia kompensuoti pusę gyventojų ir tu juos kompensuoji vokiečiais, tai iš karto pasikeitė mažosios Lietuvos etinės sudėtis. O dar vokiečiai ten vis tiek protegojama, ta kultūra ir panašiai. Faktiškai mažosios Lietuvos suvokitinimo pradžia. Tai kas vyko Lietuvos didžioji kunigaikštystė tuo metu? Nu, čia dokumentų mažiau ten, kas ką niekas turbūt ir nekilnojo, kaip ten valstybės valdžios potvarkių buvo atkelti, ten tie gyventojai pakviesti, apgyvendinti, įkurdinti panašiai. Pas mus tokia didesnis chaosas, bet turim tokią situaciją. Mažiau nukentėjus rytinė, slaviška Lietuvos valstybės dalis ir daugiau nukentėjus etinė Lietuva. Tai net jeigu kalbėsim apie natūralią migraciją, vidaus migraciją, tai aišku, kad žmonės iš labiau kelias iš tų, kur mažiau, daugiau nukentėjusias rytis, iš mažiau nukentėjusias rytis, kur daugiau gyventojai. Mm. Tai va, tai va, žiūrėkim, kaip atrodo etinė Lietuva, aš čia galiu
pacituoti kai kurios duomenys, 1710 metais Radviliškio miestelėje nerasta nei vieno gyvo žmogaus. Visam Radviliškį. Visam Radviliškį. Nu, aišku, jis nebuvo toks didelis kaip dabar, bet vis tiek. Tirkšlių miestelėje liko smuklė ir trys lūšnos. Ukmergėje buvo 93 šeimos iki šito mero, liko 16. Čia šeimos gyventojų, aišku, daugiau ten šeimos buvo. Taip. 1712 metų duomenis Daugų miestelėje ir Valščiuje. Ir Valščiuje nebuvo nei trobesių, nei žmonių, išskyrus pirkę, kurioje gyveno smuklininkas. Taip, Perlojos miestelėje ir Valščiuje nerasta negyvos dvasios. Nu, aišku, čia aš kalbu apie tokias labiau nukentėjusias vietas. Nu, sakiau, kažkur gal pusė gyventojų išmirė, tai aišku, čia labiau nukentėjusios vietos, bet... Matom, koks vaizdas, koks nykus vaizdas po visų šitų karų. Nes karas tuo metu buvo tiesiogai nuo karo žmonių žūdavo, nu, sakykime, ne tiek jau daug, bet kariuomenė ten apiplėšė, sudegina, atima maistą. Pačioje kariuomenėje plinta lygos užkrečia, nu, žmonių imuninė sistema dėl badavimo susilpnėjusi, lygos plinta greičiau, nu, bet ir štai atsitinka tokios epidemijos. Šiaip tai karas, tarp kito dėvysi šiaurės karas, jis čia traukė ne tik, čia ne tik pas mus vyko, čia pas mus prasidėjo tik tai tas visas. Apėmė Rusiją, Švediją, ten Daniją, ten Vokietijoje, ten toj pakščioj Saksonijoje, nu taip žodžiu, gana didelis plotas čia Lietuva tame sudarė mažą, tai, tai visur tas maras perėjo paskui. Mm. Taip, apie Alytaus ekonomiją revizoriai rašė. Jos laukai ne tik tai usnėmis, kur anksčiau buvo kviečiai sėjami, bet jau ir krūmais ėmė želti, kur anksčiau didokių kaimai buvo, dabar yra vieta, kur trojos būta. Trobos sugriautas ir naktį išvežtos dievas žino kur. Niekas apie tai negali nieko pasakyti, nes niekas jų nesaugo, nėra kam. Ponų palivarkai bemaž bedirbamo žemės, o jei kur yra sėjama, tai derlius menkas, nes žemė neįtrešta, o jei kas užauga, tas, tai tas ponų ekonomų, viceekonomų, pasieninių, vietininko, kloninių grobti išgrobstama. Tai va, toks vaizdas, štai ką mums nesidavė tie, tas noras Augusto antrojo pakariauti, atsiminti galbūt Livoniją, susidėti su Petru pirmuoju. Tai va. Ir Lietuva jau seniai praradusi elitą, kuris žinotų, kokie yra Lietuvos interesai. Jau jų tokių nėra. Tokio elito Lietuvoje. Tai va, tai per kiek laiko šitas įvyko? Tas nacionalinio intereso praradimas, nebesuvokimas, kas yra Lietuva, ko jai reikia? Tai va, kai yra kažkokia vyraujanti giminė, va, kad taip pat Patsai ar Sapiegos, kol dar jų ten prieš juos nebuvo tos koalicijos. Nu, gerai, kokie ten jie bebūtų interesai, tai nu, jeigu jie viskam vadovauja, tai jų interesas ir yra tas, nu, vadinkim, nacionalinis interesas. Gal jis nėra pats gudriausias, pats pradingiausias ir geriausias, bet bent jau yra kažkas, kas vadovauja ir kažkas kažko siekia vieną kryptimį daugiau mažiau. Tai turintis tą pagrindinę jėgą, kuri atstovauja Lietuvą. O čia dabar toks, sakykime, visiškas chaosas pasidaro, nes ta antisapieginė koalicija, tai ten irgi susidėjo iš tokių žmonių, kurie ten paskui ir vienas prieš kitą kovojo ir pereidinėjo iš vienos pusės į kitą, ten tas pats Mykolas Servacijus Višnevieckis, kur, sakiau, vienu vardu nuo buvusio karaliaus skiriasi. Taip, tai jis ten iš pradžių buvo antisapieginės koalicijos vienas iš lyderių. Paskui, vadinasi, nu ką, o ta antisapieginė koalicija Rusijos pusėje prieš Švediją, paskui pereina iš Švedijos pusė, ten irgi paskiriamas etmono Lietuvos. Paskui jis ten patenka į Rusijos nelaisvę, ten Rusijoje palaiko, jis pabėga, susitaiko, jau po viso to karo susitaiko su Augustu antruoju. Vėl gauna pareigas Lietuvoje ir jau mirštant Augusto antrajam, tai atsitiko 1733 metais, jis jau Rusijos pusėje ten kariauja už Augusto trečiai, jau nes Rusijoje perėmė ten. Tai va, tai žodžiu, va toks. Tai vieno bendradarbiavimas iš tų laikų. Tai va, tai čia tik tai vien, bet čia tik tai vieno, aš parodžiu vieno asmens tokie dreifavimai, o ten ir kiti panašiai elgiasi. Tai tai... Jo, čia iš tikrųjų sunku apie tai išneigėti. Dabar 710 metais
Rusija atakuoja, paima Livoniją ir tada baigėsi tuo, kad dar po 11 metų Švedija pripažino Rusijos užkariavimus. Na taip, Rusija pasiėmė tą Livoniją, kurio Augustas II kaip tik ir įstodamas tą karą ketino atsiimti. Jam beje Petras I keliuose sutartyse žadėjo, kad Lietuvos ir Lenkijos valstybės interesų srity yra būtent Švedijos valdoma Livonija ir jį turėtų ją atitekti. Nu, bet kai po viso šito, kas čia vyko, ta valstybė nu, visiškai realiai sužlugo iš vidaus, nu, tai ką, ko jis tas interesas paėsi, Petras pasiėmė savo. Jo labiau, kad antrajame šiaurės karo tape, nuo 1709 metų, jau ta Lenkijos Lietuvos valstybė nebedalyvavo. Tiesiog ten buvo sugriuvus viduje ir tvarkėsi savo reikalus. Nu, Augustas II, beje, tuo metu bandė kažkiek tai išsivaduoti iš Petro I įtakos, kurią pats ir įstumė. Ir, o kuo ten galėjo pasiremti tai to savo Saksonijos kariuomenę. Čia Lietuvos ir Lenkijos kariuomenė irgi tokia, sakykime, nepajėgi labai. Nu, sakykime taip, aš beje, ten tas Karolis XII, jis pabėgęs į Moldaviją, kurio ten buvo Osmanų imperijos įtakoje, bandė su Osmanu, ir ten pasitėn ir tas Stanislovas Leščinskis buvęs karalius, nubėgo, tai jie ten buvo pavojus, kad su Osmanu pagalba jie ten gali pulti šitą. Tai va, tai Augustas II įvedė savo Saksonijos kariuomenę, atitraukė iš Lietuvos ir įvedė, žodžiu, į tas pasienio sritis su Osmanais saugoti. Bet, nu, įsivaizduokime, aš skaičiau, kaip atrodė Lietuva, tai ten, sakykime, Lenkija irgi nedaug geriau atrodė po visų tų karų ir marų. Mhm. Ir štai tokiam nuniokotam, tokia nuniokotai valstybė dar reikia išlaikyti, maitinti tą Saksonijos kariuomenę. Fantastika. Tai va, tai jo ta Saksonijos kariuomenė, nu, jie čia, kaip čia, tarp Saksų ir Lenkų, tarp kitko santykiai nebuvo geri. Nu, ta prasme, aš turiu galvoje ne dinastiją Saksų, ten tą vietinų, bet apskritai, Saksaigi buvo liuteronai ir Lenkai katalikai, tai čia jau vien religinis konfliktas. O jau ten nekalbant apie tai, kad ta kariuomenė viską rekvizuoja valgo ir taip išbadėjusiam krašte. Tai štai prieš to Saksų susiformavo 1715 metais tokia Tarnogrūdo konfederacija. Prieš karalių ir jo tas Saksų kariuomenė nukreipta reikalavo išvesti lauktos Saksus, Saksų kariuomenė. Nu ir ką. Lietuva beje irgi formavosi tokia konfederacija, tiesa ten biškai buvo ne taip aktyviai, bet irgi buvo kažkas panašaus. Na, ir žodžiu, reikėjo tą kariuomenę galiausiai išvesti. Bet taika tarp tos prieš karalių nukreiptos konfederacijos ir pačio karaliaus Augusto II buvo pasiekta tarpininkaujant, nu, kam, Rusijai taip pačiai. Rusija buvo pasirinkta kaip arbitras, ją pripažino ir tie konfederatai nukreipti prieš karalių ir pats Augustas II Petro buvo pirmojo buvo priverstas sutikti su tokio arbitražo. Nu ir 1716 buvo susitarta, sudaryta sutartis. Vadinasi, kaip ten jiems taikytis. O 17 metais susirinko Seimas, pavadintas nebiliuoju Seimu, šitą visą sutartį patvirtinti. Mhm. Tai, o kodėl jisai nebilus? Nebilus, todėl, kad tuo metu, beje, po vadinasi, viso to karo metu, iki 1709-10 metų, vietoj Seimų veikia konfederacijos. Konfederacija nuo Seimo skiriasi tuo, kad ten neveikia tas mūsų liberum veto teisė, mūsų bajorų pamėgta. Bet po karo visą tai buvo atkurta. Liberum veto ir daugumas Seimų dėl to liberum veto buvo nutraukiami, nepasiekę jokio rezultato. Tai štai, kad šito neatsitiktų, buvo iš anksto sutarta, kad šita taikomasis čia turėjo būti Seimas, kad tą sutartį, kurią ten pasiekė, Seimas tvirtins, bet be diskusijų. O ateis bus pateikta balsavimai ir išsiskirsis. Ir taip ir atsitiko. Tai va. Ir pagal tą sutartį pagal tą Respublika jau Rusijos protektoratas. Nu, faktiškai. Ta prasme, ten nebuvo taip parašyta, kad protektoratas. Bet Rusija paskui tuo naudojosi, nes nu, ji kaip
Kaip tas arbitras, kurio dėka buvo pasiekta sutartis, jį traktavo, kad jį gali truputį prižiūrėti, ar tos sutarties laikomasi. Nors tos kitokia teisė, jie pačioj sutartį nebuvo numatyta. Ir čia vėl, va, žiūrėkite, tai sutartį, jinai sumažinama kariuomenė. Taip, tai nu, čia toks... iki 6 tūkstančių. Taip, tai čia gal galima sakyti ir natūralus dalykas, karas baigėsi, jį sumažinama iki... taikos metų normų, kad nu, maitinti, duokėti atlyginimą, jei reikia ir panašiai. Tai, Saksų kariuomenė jau išvesta iš Lietuvos. Taip, išvesta, bet čia va, atsitiko toks dalykas. Augustas II, kad nu, nelabai sėkmingas, bet ir ne visai durnas valdovas, jis ten sugebėjo, kaip sakant, apeiti šitą reikalą. Lietuvos Lenkijos kariuomenė didžiąją dalį sudarė samdiniai iš užsienio, ne bajorai. Tai va šitoj, nu, bent jau toj, kur liko kariuomenė, didžiąją dalį sudarė samdiniai iš užsienio. Jis atskyrė šitą. Vadinasi, užsieniečių dalinius į tokią atskirą grupę ir jiems vadovaut paskyrė Saksų ten generolą Flemingą. Tai šia kelis metus taip ir buvo. Paskui ten buvo iškovota, kad visgi perduotų Etmono žiniai. Tai va. Tai vis tiek ten, nu, liko ten nedidelis Saksų dalelė, ten apie 1000 ten karių asmeninė gvardija, kuris saugo Augusto antrąjį. Tai jis turėjo būti apmokama paties Augusto antrąjį ir panašiai. Nu, aišku, ten karinė jėga menka, bet va, tas užsieniečių padalinys buvo... buvo realiai vėlgi Saksų kontroliuojamas, tai ką, jis išvedė ten formaliai tą Saksų kariuomenę, bet jo kontroliuojama kariuomenės dalis irgi nemaža vis tik lyko. Tai čia jis kažkiek tai apgavo šiek tiek. Ten tabėje toje sutartį buvo dar vienas dalykas, kuris šiek tiek Rusija buvo apgauta. Tai buvo, vadinasi, nu, čia baigėsi, vadinasi, religinės tolerancijos laikai. Žiūrėkit, švedai buvo protestantai. Saksai, kurių taip nemėgo Lenkijos ir Lietuvos bajorija, buvo liuteronai irgi protestantai. Kitokios rūšės, būtų negu Švedijoje, bet irgi protestantai. Tai va štai šitą 1717 metų Nebilijos Seimo priimtos nutarime, toj sutartį, buvo numatyta, kad nu, baigiam šitą toleranciją, jokių pareigų tie kitatikiai, protestantai, dar vadinami disidentais. Disidentais? Disidentais, nu, religiniai disidentai, vadinasi taip, tie, kurie nukrypsta nuo tikrojo tikėjimo, jokių valstybinių pareigų jie negali užimti. Ir kas juokingiausia, tai čiagi Rusijos kontroliuojamas sutartis buvo pasirašyta. Na, aišku, jie pirmiausia turėjo kalbėjo apie tuos švedus ir saksus, kad tie yra disidentai, tie visokie protestantai. Mhm. Bet vėliau tai taikė visą tai ir stačiatikiams. tai va, Rusija ten netgi paskui piknosi, kad jie čia apmulkino, čia jie negalvojo, kad stačiatikiai irgi yra disidentai. tai va, tai... Jau sėkinga, man tai šitas laikotarpis. Tai va, tai nu ką čia, nu jo, žinote. Baisus. Jis yra baisus. Va tas vokietis, bet greta viso kito, jisai remia teatrą, kurtas teatras, itališko operą, rinko meno dirbinius, kažkokį keistenybių kolekciją. Nu, tai visa tai, kaip ir dvaras sakant... padarė va, didelę įtaką respublikos elitiniai kultūrai. Nu, tai ką, žinoma, kad, įtaką, žinoma, kad kažkiek tos kultūros... Kažkiek tos kultūros buvo, nu, visur, visada ten, net ir mero metu kažkokia kultūra kažkur. Tai, tai va, tai, bet čia valstybės, sakykime, raidos požiūrtas neturi, tautos raidos požiūrtas neturi, jokios reikšmės neturi visą tą, kad ten dvare kažkas baletą galbūt šoka ar dar ar kažkokius paveikslus brangius perka, ar dar kažką, tai čia yra, nu, kaip sakant, valstybei tas iš to, kas... Nu, beje, tų brangių paveikslų Vilnius valdovų rūmas irgi nekabėjo griuvėsiuose. Tai va, tai čia visą tai ir toliau. Prancūzija iš viso to išsivystė revoliuciją. Jie perėjo į kitą etapą. O Lietuva tokia galybė. Mes kai čia, va, čia per žingsnį esam nuo LDK tos didžiausios viduramžių valstybės. Ja, nu, tai matot. Kuri va šitaip degraduoja. Jeigu... Jūs prisimat, užiūrėkit, mes visą laiką diskutavom apie tai, kas čia yra.
Ir vat vakar mes įrašinėjom ketvirtadienį, tai penktadienį, tai vat vakar mes su Kasparavičiu šnekėjom, visai išvedė, iš tikrųjų, vat tokį dalyką, kad tos kultūros, bent tokios lietuviškos kultūros nebuvimas, tai yra netgi įvedus krikščionybę, nesiranda lietuvių kalba, bendrinė kalba. Mes rašom, va čia, va, žiūrėkit, tose pirmoje sutartyje, Augustas antrasis, vat ateina, Ir jisai raštvedyboje kas pakinta, vietoj rusinų įvesta lenkų kalba, vietoj rusų pradėm rašyti lenkiškai. Ir tos tapatybės kultūrinės lietuvių, ar jinai yra kur nors? Tai va, tai žiūrėk, čia tas lenkų beje kalbos oficialus įteisinimas, tai čia dar elekcinėme Seime 1697 metais, ten buvo priimtas toks įstatymas teisių sulyginimas, koekvacijo jūrijom latiniškai vadinamas. Tai čia buvo... Antisapieginės iš esmės koalicijos nuopelnas. Pagrindinis dalykas... Bet kokie jie lietuviai tie sapiegos? Tai, kokie jie lietuviai tie patsai? Jokie. Tai va, bet tai buvo... Bet tai Kur tie lietuviai yra? Bet ta lenkų kalba, tarp kitko, pakeitė ne lietuvių kalbą, tą rusėnų. Nu, bet tai iš visų, tas elitas yra apskritai, taip, mes turėjom lietuvių kalbą. Taip, jis buvo visiškai lenkakalbis, tas elitas, nu, gal lietuvių kalba etinė Lietuvoje kažkur prasideda nuo vidurinio ir smulkaus bajorų sluoksnio, bet ir jie lenkėja. Tai va. Ne visai sulinkė, iki pat ten pabaigos, nu, dabar mes turim Lietuvos bajorų sąjungą, tai ten atsivavo tos bajorus, kurie išliko lietuviškai. Ne? Tai, tai va, tai, bet tai yra tokie smulkesniai bajorai. Tai va. Bet visas, tai, to visi dvareliai aplink Kauną, tai ten yra lenkiški dvareliai apie Kauną. Nu tai taip, netgi tie smulkus vadinasi apie Kauną, va tos liaudos, tas valščius. Taip. Tai jie irgi lenkė. Tiesi, aš negaliu pasakyti, ar aš jau 18 amžiaus pirmai pusė tas taikytina, bet bent jau, sakykime, tokius... Mums žinomesnius laikus 20 amžių pasiekė su Lenkija. Ne, bet tai čia, kuo mes čia skiriamės iš principo nuo tos Rusijos, kuri irgi va, tokia jinai atsiliekanti, be kultūrų. Nu, va tos, nu, jie čia, va, nu, Petras pirmas, nu, Olandai, Vokiečiai atneša kažkokią, ta prasme, juos humanizuoja, bet ir patys nieko. O mes tai iš viso be savo kalbos. Tai ką mes galim, apskritai, mes galim kalbėti apie lietuvių kažkokią tai tautą tuo metu? Tai reikia, galima, aišku, galima. Iš tai yra nustumta truputį į šešėlį. Na, jeigu žiūrėsime apie tos smulkiosios bajoros, žemaičius, pavyzdžiui, ir upytės kokiam pavietė, jie kalba lietuviškai, jie, aišku, tą kalbą gal ir brangina. Tai va, čia galima netgi pasakyti, va, buvo, čia jau truputį vėliau, bet ne daug vėliau, po Augusto antro mirties, 1737 metais Vilniaus universiteto spaustuvė išeina tokia lietuvių kalbos gramatika, beje, pirmoji Lietuvos didžioji kunigaikštystė, nedidelė gramatika, bet ten, nesi kaip jau pavadinta, Lietuvos kalbų visuma, aprašyta pagal pagrindinės šios kunigaikštystės tarmės gramatikos taisyklės ir uoliems neopalemonams skirta naudotis. Tai va, tai čia toks neopalemonas. Neopalemonas, tai yra toks kaip ir legendinis Lietuvos valdovų pirmtakas. Taip. Tai va, tai čia pavadinime yra netgi kažkokia užuomina politinė deklaracija. Va, čia tie, kas mokos lietuvių kalbos iš tos gramatikos, jie tokie neopalemonai. Jie tarsi... Yra ten kažkoks tai... Tai yra kažkokia kibirkštėlė, nėra užgė, jį niekada neužgėso, bet jį yra nustumta į tą žemesnį bajorijos sluoksnį. Nes šitam universitete, tai irgi universitete, taigi ne valstiečių mokėsi. Kaip panašu į dabartinius vaikus? Universitete mokėsi daugiau, nu, bajorų sūnus, ten, tai va. Tai čia jiems skirta. Nu, tiems, vadinasi, yra iniciatyva iš to šiek tiek žemesnio etinės Lietuvos bajorų sluoksnio. Tomai, aš visą laiką čia mėginu jums paprovokuoti, jums, nu, paneikit, kad aš neteisi, kad vat, tos paralelės tarp šito laikotarpio, 1697-ieji, ten 1730-ieji, Prancūzija artėja prie revoliucijos, prie nacionalinės... Dar beveik 50 metų. Nuo 700-ieji. Beveik 100, jeigu nuo pradžios mūsų laikotarpio. Taip, bet beveik 100 nuo pradžios, bet jau nuo pabaigos laikotarpio jau 50-ukas lieka. Jau ten formuojasi tauta, formuojasi ir socialiniai sluoksniai. Nu, pas mus...
Pas mus savotiška tauta, tie bajorai laiko savę tautą, nu, ir jie yra palyginus gausus sluoksnis, atskirose vietose ten yra nu, apie 10% ir daugiau, negu vat, jeigu kalbėsime tas Kauno ir liaudos. 10%, čia jūs traktuoja daug. Nu, taip, tiems laikams, ten, sakykime, kitose valstybėse, tai ten tas kilmingųjų sluoksnis buvo žymiai mažesnis. Mhm. Nu, gal Ispanija čia nekalbam, bet Prancūzija, Vokietija ir panašiai, tai ten taip. Bet visi turėjo tai, savo kalbą, savo kultūrą, savo valdovus, o mes tokie būdami dideli, ką tik dideli. Mhm. Nu taip, tai čia jūs iš tikrųjų kaip tragedija. Jūs kaip istorikas paaiškinti, kodėl? Vat kodėl? Kodėl iš tokio didelio dalyko jūs tą didžią lietuvišką pasididžiavimą ten kėlėt ir nuo ankstyvųjų viduramžių jūs ten ieškojat tų pirmųjų valdovų lietuvių ir taip toliau. Bet ta degradacija, jinai ką liudija, apie ką liudija? Jinai ko mus moko dabartinę kartą, tu jau irgi Tai yra visų pirma, kaip sakoma, žuvis puvo nuo galvos, kaip sakoma. Tai yra elito degradacija, visa ta lemia. Nu va. Čia ir dedam tašką iki kito karto. Nes elito degradaciją mes stebime ir dabar. Tai, Tomai, labai ačiū už tokį pasakojimą. Mes nu, nirsime gilin į tą degradaciją ir po to be abejo atsiras atgimimas. Be abejo po juodžiausio sutemų ta brėkšta aušra, bet dar reikės iki to laiko palaukti ir mes, nu, mes iš tikrųjų mėginam suprasti, kas čia su mumis dabar darosi. Galbūt nagrinėdami tą istoriją. Taip, mes visiškai nepastebimai, ta degradacija gilėjo. Ir ką pasiekėme, mes dabar jau tą dugną, faktiškai tai, kas liko dar iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos, dar neaptarta, ten 18 amžiaus nemaža dalis, tai yra vegetavimo istorija. Nu, bandymą pabaigoti dar kažką iš to pataisyti, bet nesėkmingo bandymą. Taip. Kažkokiu tai esminių klaidų padarimo sėkmė, kažkokiu tai ir aplinkybių sukritimo. Taigi, ačiū jums visiems, kad žiūrėjote. Vėlgi sakau, pasidalinkite. Būtinai pakomentuokite, o ką jūs galvojate? Ko mus mokina šitą istoriją? Ar galima išmokti pamoką ir kažkaip tai išvengti vien tik tai gyvenimo to sėkmės, tokio sutapimo, istorinių aplinkybių sutapimo, kurio ta tauta vis kažkur tai prasikala ir vėl ją užmindo kažkas. Tai vėl prasikala ir vėl užmindo. Gal kaip nors galima vienas iki išmokti kažkokias tai pamokas ir kokios jos tos pamokos. Va, nes elitą mes dabar renkamės patys. Va šiandien, va, kai šitą laidą išeina, jau žmonės po balsavimo, tai va, čia nu, yra. Taip, ir tada linkosi tie patys neopalemonai olieji tame tarpe. Taip. Rinkose Seimelis siuntė į Seimą, bet Seimas vis dažniau to dėl liberum veto iširdavo Augusto antro laikais, Augusto trečio jau sūnaus laikais, tai apskritai nei vienas Seimas nebeįvyko. Tai dėl to visiško susiskaldymo, kai pasižiūri į Seimą mūsų, ir ypač į opoziciją, matai tos pačius ženklus, tokio visiško nematymo greta esančiame žmoguje, daugiau bendrybių negu skirtumų, nors tai yra absurdas. Gerai, ačiū jums visiems, dabar jau dedam tašką ir būkite su OPTV. Visą geriausią. Iš karto dabar mes, beje, Agnė Širinskienė, mes turėjom atidėti laidą, nes ten mes smarkiai pavarėm apie rinkimus. Žiūrėkite.